Sveiki visi, jūs žiūrit YouTube kanalą LV12LT ir šiame video naujas siuntinukas, naujas išpakavimas, nauja apžvalga. Čia viduje yra akumuliatorius 100 ampervalandžių Varicor gamintojo 12 voltų ličio geležies fosfato akumuliatorius. Išpakuokim ir pasižiūrėkim iš arčiau. Štai viskas, kas sudarė komplektaciją, tai pats akumuliatorius ir įkroviklis. Tokių akumuliatorių yra pasirinkime be įkroviklio, be USB. Ši versija yra su įkrovikliu ir su USB. Čia yra dangtelis guminis, jis atsidaro ir čia galima krautis ar tai telefoną, ar tai kitą įrenginį. Viena Type-C jungtis, kita USB-A jungtis. Taip, yra mygtukas, paspaudžiam, įsijungia informacija ant ekranėlio, tai šiuo atveju rodo voltus. Jeigu norim, kad rodytų procentus, paspaudžiam, palaikom ir rašo procentus. Beje, procentais nelabai galima pasitikėti, procentai gan nėra labai tikslus, pagrindė reikia orientuotis pagal voltus. Pilnai pakrautas akumuliatorius kažkur rodys apie 13,5 voltų, o iškrautas kažkur apie 10,5 volto. Šis egzempliorius galbūt kitaip, galbūt ir iki 10 voltų išsikraudinės. Viską pamatysim pagal testus. Šis akumuliatorius atvyko iš AliExpress internetinės parduotuvės. Nuorodą į jį paliksiu po video aprašyme. Kaip visada, galėsite ant tos nuorodos pasispausti, pasiskaitinėti, pasižiūrinėti detaliau apie šį akumuliatorių. Beje, akumuliatorius buvo pirktas iš Kinijos sandėlio, tačiau pardavėjas turėjo jų europiniam sandėly. Šiuo atveju konkrečiai šis variantas keliavo iš Vokietijos ir kažkur per savaitę laiko po padaryto užsakymo kurjeris atvežė iki durų. Šis akumuliatorius yra 100 ampervalandžių ličio geležies fosfato, 12 voltų. Maksimali atidavimo srovė yra 100 amperų. Krauti galima prie teigiamos temperatūros nuo 0 iki 45 laipsnių pagal Celsijų, o iškraudinėti galima ir prie šalčio. Rašo -20 + 60 galima naudoti tokioj temperatūrai. Pažiūrėkim dabar šio akumuliatoriaus svorį. Ir konkrečiai šis akumuliatorius 10,1 kg. Čia dabar matot vaizdą atvirkščiai, nes svarstyklės žiūri į kitą pusę. Štai 10,1 kg. Taip, kas liečia įkroviklį, pasižiūrėkim, koks čia jis komplektacijoje. Taip, 14,6 volto ir 10 amperų srovės. Šį įkroviklį jau esu testavęs, ką ant jo rašo, tas ir yra. Atitinka visas techninės charakteristikas. Dabar pasižiūrėkim su multimetru, kokią įtampą rodo, su kokia įtampa atkeliavo akumuliatorius. Akumuliatorius atvyko su 12,57 volto, ant pačio ekranėlio rašo 12,5. Dabar pereisim prie testo, prie šio akumuliatoriaus realios talpos testo. Pajungsim jį per elektroninę apkrovą EBD A20H ir pasižiūrėsim, kokia jo reali talpa. Prieš tai, aišku, mes jį dabar turim pilnai pakrauti. Taigi, negaiškim, kraunam akumuliatorių ir žiūrėkim, kokia bus reali talpa. Taip, akumuliatorius pakrautas, prijungtas prie elektroninės apkrovos. Elektroninė apkrova fiksuoja 13,78 volto akumuliatorių šiuo metu. Elektroninė apkrova prijungta prie akumuliatoriaus. Viskas čia sujungta, susukta ir per elektroninės apkrovos programinę įrangą paleisim testą. Testas bus ilgas, o jūs rezultatą pamatysite akimirksniu. Spaudžiam start ir važiuojam. Taip, elektroninė apkrova pradėjo dirbti. Nustačiau 14 amperų srovę, kad iškraudinėtų akumuliatorių. Ir žiūrėsim, ką čia mums parodys. Tai jau antras egzempliorius Varicore gamintojo, kurį testuoju. Pirmasis buvo 98 ampervalandas. Pasižiūrėsim, ką parodys šitas egzempliorius. Na ką, žiūrim testą.
Na ką, testas baigėsi talpumo ir pasižiūrėkim, ką parodė elektroninė apkrova. Ogi 98,55 ampervalandės. Šties neblogas rezultatas iš 100 deklaruojamų, gavom 98,55, tai čia vos 1,5% paklaida. Programinėje įrangoje taip pat užfiksuota 98,55 ampervalandės. Dar vienas dalykas, pasižiūrėkim įrašą, ties kokia įtampa sudirbo apsauga. Tai konkrečiai šis varikorė 100 ampervalandžių modelis išsijungia, kai pasiekia apie 10,6 volto įtampą. Tai jau antras egzempliorius, kurį testuoju, būtent tokį 100 ampervalandžių iš varikorė firmos, varikorė gamintojo. Tai prieš tai sudirbo kažkur ties 10,5 volto, šis prie 10,6 volto. Taip, iš ties neblogai pasirodė šis akumuliatorius pagal talpą, ką gamintojas deklaruoja, tą ir gaunam. Paklaida apie 1,5% tik tais ir jau tai antras toks egzempliorius. Panašu, kad ir kiti egzemplioriai iš AliExpress varikorė Official Store pardavėjo turėtų nenuvilti, bent jau pagal deklaruojamą talpą. Ir dar vienas dalykas labai svarbus, ką norėčiau akcentuoti, dėl ko nereikia pasitikėti ekraniuko parodymais. Tai tuo aš dabar atsuksiu tą jungtį. Štai dabar akumuliatorius išsikrovęs, praktiškai jis yra 0%, nes net neįsijungia. Ir dabar ką aš noriu akcentuoti, visi praktiškai, kiek esu turėjęs tokių akumuliatorių testavęs, visi rodo ekraniukė procentus neteisingai. Vienas kitas ten labai panašiai, bet nėra, kad idealiai, nes va, pajungiau krautis, matom dega raudonas indikatorius ir įtampa jau rodo iškart 12,1, kiek čia praėjo 10 sekundžių, nuimkim krovimą ir pasižiūrėkim po 10 sekundžių, kokius procentus čia rodo. Na, rodo iškart 59%. Nu tai dėl ko aš ir akcentuoju praktiškai kiekviename video, kad procentai rodomi gan su didelė paklaida, gal ten kažkoks kitoks ekraniukas būna. Tai visi ten žvejai, kas naudoja iš valties ir visa kita, ant veltėjimo nepasitikėkit procentais, nes kaip šiuo atveju rodo 60%, nors 10 sekundžių palaikiau tik tais po viso iškrovimo į kroviklį. Tai iškart rodo 60%. Tai va dabar 57, jau 59, taip. O įtampa rodo 12 voltų. Tai čia jeigu aš dabar šiek tiek apkrausiu tą akumuliatorių ir jis tiesiog išsijungs 12 voltų, nes susižadino celės ir jos jau tiesiog taip tokia įtampa išduoda 12,1 volto. Galim ir patikrinti. Pasižiūrėkim. Na taip, 12,15 volto. Taip, dabar pajungiau elektroninę apkrovą, kad iškraudinėtų akumuliatorių. Ir matom, įtampa mažėja. Mažėja. Pažiūrėkim 10 sekundžių pakrovus akumuliatorių, kiek dar jis čia paveiks. Elektroninė apkrova buvo nunulinta ir pasižiūrėsime ekraniukę, ką parodys kokią talpą. Štai 11,7 volto ir 49%. Nors prieš tai buvo testas atliktas su talpa, iškrovė iki 10,5 volto, kol sudirbo apsauga. Na, kol kas 0,3 ampervalandės atidavė ir matom įtampa mažėja. Tai kaip suprantu, akumuliatorius, kai sudirbo apsauga, kažkiek pailsėjo ir kažkiek savaime atsistatė celės.
atsistatė savaime talpa. Na ir štai 11,5 volto rodo. 11,4. Ir pasižiūrėsim. Kontaktų neprisukau. Čia stambus tie gnybtai, stambus tie kontaktai. Ilgai neapkraudinėsiu šio akumuliatoriaus, nes tuoj turėtų sudirbti apsauga. Pasižiūrėsim pakartotinai, kai sudirbo apsauga praėjus kelioms valandoms, akumuliatorius, matom, savaime atsistatė įtampą ir pasižiūrėsim. Va, išsijungia akumuliatorius. Rodė 11,2 volto kažkur tai. Ir dabar jums parodysiu, ką užfiksavo elektroninė apkrova. Štai matom, pakartotinai paleidau elektroninės apkrovos testą, tai atidavė 0,548 ampervalandes. Tai 0,5 ampervalandes išdavė, kai pajungiau pakartotinai po išsikrovimo. Tai praktiškai tas pats kas nulis, čia nieko nereiškia, bet va ką norėjau pasakyti su procentais, kad va rašė 59 procentai, padirbo, nu kiek čia, minutę laiko, kol aš čia antrą kartą bandžiau talpą tikrinti. Ir akumuliatorius išsijungia, tai dar sėki procentais mažiausiai pasitikėkit, žiūrėkit įtampą. O dabar akumuliatorius neišsijungia. Įtampą reikia tikrinti ne kaip dabar, kad jau akumuliatorius iškrautas 10 sekundžių palaikiau ant pakrovimo, o pilnai pakraunat ir stebit voltus. Tai konkrečiai varikorė šis modelis 13,5 kažkur, tai 13,4, 13,6 volto, nu va taip sviruoja, yra 100%, o 10,5, 10,6 volto, būtent va, jau antras egzempliorius, yra 0%, kai jau sudirba apsauga, tai praktiškai jeigu ten 11 voltų lieka, jau galima galvoti apie grįžimą į krantą, nes ten tikrai jau ten ne per daugiausiai tos energijos belikė akumuliatoriuje. Tai va tokia informacija dar apie šį akumuliatorių, apie tos procentus. Esu gavęs ir asmeniškai tokių pranešimų, kas gali būti su tais procentais. Tai galimai akumuliatorius tiesiog pilnai nepakrautas, o jūs pasitikit procentais. Pilnai pakraukit akumuliatorių, pasijungkit, kad ir kažkokia 12 voltė lemputė. Pajungus halogeninę lemputę 55 vatų, jin turėtų šviesti, na čia bus apie 5 amperai kažkur tai turėtų šviesti apie 20 valandų kažkur. Tai vat, automobilinė halogeninė lemputė 12 voltė 55 vatų turėtų šviesti apie 20 valandų, nu iki 20 ten, plus minus. Tai nereikia nei tokių testerių, jeigu va, toks šimtinis akumuliatorius pajungus halogeninę lemputę šviečia apie 20 valandų, reiškia akumuliatorius funkcionuoja tinkamai ir nereikia jokių ten elektroninių apkrovų tikrintis, kiek realios talpos. Pagal lemputę galima sužinoti, ar akumuliatorius atitinka realią talpą. Na, dėl lemputės ar ten 20 ar 18 valandų, čia skaičiai be jokio kalkuliatoriaus, tiesiog iš galvos, daugmaž plus minus, tai labai, jeigu netiksliai pataikiau tą skaičių 20 valandų, tai labai nepykit. Tiesiog galit patys pasiėmę kalkuliatorių pasiskaičiuoti, yra formulės. Galit parašyti komentaruose daugiau, ką manot apie tokius akumuliatorius, pasidalinkit komentaruose, kokios firmos jūs turite akumuliatorius. Na, o kam patiko šis video, spauskit like, taip pat prenumeruokit mano YouTube kanalą, kas dar to nepadarėt. Visiems ačiū, kad žiūrėjot, visiems sėkmės ir iki kito karto, iki!